Stebuklingas receptas – kompetencijos ir gebėjimai, kurie yra aktualūs kiekvienam vaikui. Tai labai svarbu žinoti ir kiekvienai mokyklai, tuo domisi ir tėvai. Dažnai tenka išgirsti iš tėvų, kokių kompetencijų mano vaikui reikės maždaug po 10 metų. Į tokį klausimą yra gana sunku atsakyti, nes kintanti visuomenė, besikeičiantis reiškiniai gali sąlygoti ir visiškai kitokią aplinką. Todėl mokykla, suformuodama visą kompetencijų bagažą, kuris yra orientuotas į vaiką, gali užtikrinti tai, kad jis bus pasiruošęs visoms ateities perspektyvams. Tą pademonstruoti šiandieną pasirinksiu vieną iš gamtos reiškinių – ugnikalnis. Žvelgiant iš kompetencinių sričių, pirmiausiai jį pažiūrėkime iš pažinimo srities. Suvokiame, kad tai yra gamtos objektas reiškinys, tačiau jis yra aktualus ir visuomeniai, kaip visuomenė prisitaikys gyventi įvykus tokiai gamtos katastrofai, tai šitoj vietoj mes jau einame pažinimo keliu. Kita svarbi kompetencinė sritis, tai yra mokinių kūrybiškumo skatinimas. Kaip pažiūrėti į šį konkretų reiškinį kitaip? Galbūt tai tapatinama ir su mintimis, kurios kyla aukštyn išsiveržę su mūsų pačių idėjomis. Ir svarbiausia kompetencinė sritimi, kurią laikau aš, tai yra mokėjimas mokytis. Kuomet ši sritis bus viena iš esminių, į ką kreips dėmesį mokyklos, pažinimo procesas, paremtas kūrybiškumu, bus visapusiškai orientuotas į kiekvieną vaiką. Tai pasiimkime šį konkretų objektą ir pamėginkime atlikti eksperimento atveju. Mums reikės konkrečių priemonių, tai yra lavos pavidalą, kurį mes imituosime, jį pateikiu trimis ingredientais. Tai yra vanduo sumaišytas su kalio permanganatu ir su kitu svarbiu šarmu, tai yra indų plovikliu. Visa ši masė atstos mums mūsų lavos įsiveržimą. Mokėjimas mokytis yra labai svarbus ir šiuo atveju išsikeliant hipotezę. Mūsų hipotezė gali būti labai paprasta. Įkaitusios dujos kyla į viršų, stumia magmą, kuri yra ugnikalnio apačioje, ir lavos pavidalu įvyksta išsiveržimas. Taigi pamėginkime tą imituoti šio procesu ir pažinimo keliu eiti link kūrybiškumo ir mokėjimo mokytis. Tai šiam bandymui atlikti reikės ir saugumo priemonių, naudosiu pirštinės ir akinius, dėl to, kad įvykusi vandenilio skilimo reakcija, nes čia turiu 30% vandenilio peroksidą, kuris kartu su mūsų lavos imitacija ir įgyvendins šį mūsų norimą eksperimento rezultatą. Taigi pamėginkime tai pamatyti, ar mums pavyks. Lava išsiveržia, lygiai taip pat ir konkrečių lavos išsiveržimo atveju mes galime jau formuoti ir konkrečias išvadas. Temperatūra realaus išsiveržimo metu gali siekti apie 1000 laipsnių pagal Celsijų. Mūsų lava, jos temperatūra kyla ir jau siekia beveik 80 laipsnių. Tai šioj vietoj, kaip ir pačios mūsų mintis, jos gali išsiveržti, jos turi būti paremtos mokinių norų pažinti ir taip pat mokėjimo mokytis tobulinimu. Kuomet į tai orientuosimės, visas pažinimo procesas bus kreipiamas į kiekvieną vaiką.